Ну как всякость, мало голос на Рамс. Сейчас наш пожалуйся обдакшем Тейт Дарвинас, там ниже модас. Ты к шикару, то его тикрай будет венас из герую. Лабай попросто сопрашимас. Ты išgirsti didelį atsitenkimą vidury nakties ištyrinėktai. Na gerai, tu esimės jį ištyrinėt. Koks čia kažin gerumas. Vidury nakties. Wow, aš čia gyvenu. Ai, ne, atrodo, kad kažkoks ilgas koridorius. Ah, kaip čia gražu pas tave namie. Gal, kad priešikta visur. Kas? Kur? Tu matai bent vieną šūdą. Va ten, ant lovos. Kur? Va, pažiūrėk, kiek čia jų daugai. Va tai. Nieko nematau. Tu girdėjai tą sprogimą. Ką tokie? Sakau sprogimą. Aš girdėjau. Aš girdėjau, kaip tu paperdėj naktį. Ne, ne apie tokį sprogimą. Ne, tada. Tai ko mes čia laukiam? Eime tyrinėt. Toj, aš tik noriu pasiimti savo deglą. Nes be jo tikrai neįsiu. O dar be to reikia rakto, nes taip neišėsiu. Kodėl tu raktas lėpi spintoje? Gal visai debilas? Nes... Kad naktį nevaiščiau per miegus. Gal dar ką nors turi vertingo? Jo, mačiau, turi suplyšusius trusikus. Ką? Neturiu aš tokių. Mačiau, kiek turi jų daug. Tu net į miestą neišini nuspirti nuo jų. To niekas negali žinoti. Ei! Pasakysiu visas to paslaptis, jeigu dar tai padarysiu. Gerai, gerai, gerai. Tai čia nieko gero. Ei, ko mano giminaitis žudai? Aš tik tai patraukiu. Jo, metei. Gerai, neliesiu aš tada jų. Na, tu pasiruošęs eit? Aš pasiruošęs, jei tu pasiruošęs. Šūda. Gabalė. O tu varai ant manęs. Nesuprantu, ką aš to padariau. Atėjo ištyrinėt spintą. Žiūrėk, ten spintoje saldainis. Kur? Parasta saldainį. Čia nieko nėra. Ei, išleis! Išleis! Na, bus daug ramiau, kai jis kažko ieškos spintoje. Nieko aš neieškosiu, uždarė į mane. Pagat, aš nieko negirdžiu. Na, dabar jau pasiruošęs eiti. Man net baisu pačiam per savo namą vaikščiot. Ėmė į apačią laiptais. Kažkur girdėjau sprogimą, nejaugi. Čia kažkas į mano namą įsilaužė. Reikia eit patikrinti tai savo namą, tikrai nepaliksiu. Kad bet kas pasiimtų tai, ko nori. Na va, čia mano valgomasis. Čia aš dažnai valgau kotletus, tik kad dabar jų nėra, nes nėra kam gaminti. Na, bet aš valgau tai, ką randu. Ir dažniausiai tai būna medieno, bet vis tiek. Neblogas maistas. Jei kas žiūrėkiu dar pasigaunu. Čia aš paprastai laikau savo popierius, bet dabar visus reikėjo išplauti. Įskabėjau mašiną, įdėjau. Aš grausiu pieninu. Eik tu šiek. Man jau vaidenas ir visos kėdės pradeda kalbėti. Per daug pripratau prie tos vienos kėdės. Vaidok degalų. Maisto laikykla. Nes nuo tada, kai numirė žmona, tai... O kaip aš nepagalvojau, gi čia jau yra mėsos. Atsiprašau, kai ten truputį buvo. O! Aš čia. Ar man atrodo, ar aš tokį patį ir prieš tai girdėjau garsą? Gerai, atsargiai. O, būdink iš čia, au, au, au. Aš nenorėjau to nieko blogo padaryti, nieko blogo nenorėjau padaryti. Labai protinga. Gal kažkokį filmą zombis vadinavo debilaidojus. Ir gal ir čia tas pats. Bėg, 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 bėg. Kodėl duris neužsidu? Kur eiti? Oi, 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 oi. Pažiūrėk, jis čia eis ir štai, mes išbėgsim, jo. Kaip jis pamatė? Pastrauk, pastrauk, pastrauk. Ouuu. Au.
metas žiūrėti į tas vietas. Tu negali numirti. Kol kas. Gerai, nemirkim to, jeigu neleidžiam numirti. Au, au, visi kaulai skauda. Aaaa, kur aš? Čia ne mano namas. Au, galva. Atrodo, lyg per daug išgėjo praeitą naktį. Sėdo už grotų. Ai, galva. Vėmiu kažkaip permatomus, kai čia... Ajajaj. Po lovą turėtų būti kažkas įdomaus. Ne. Taigi čia kalėjimas. Atrodo, jeigu mano galva iškepė. Tikrai negerai jaučiuosi. Išleiskit. Jis. Pusiemam. Net nėra ko valgyt. Ką darom? Aš kraujuoju, bet to išprotėjo. O gal aš jau numiriau? Numiriau. Bet ne mano. Kažką mačiau. Ir kas čia, kaip aš jį pajudinu? Dingsta laukiščia. Kas čia per nesąmonį. Galva. Neatsimenu, kada paskutinį kartą taip blogai jaučiausi. Turbūt per kalėdinį vakarėlį. Per daug didelis aš. Siuva. Kai išeisiu iš kalėjimo, daugiau niekada nieko negersiu. Kas turi laipsnį. Nebent smetoniškos geros truputį. Nesgi visiems galima. Jau pasiekiau pačią viršūnę gėrimo. Na jau geriau būtų atsigerti alaus, negu skaityti kažkokias nesąmonės. Kas čia? Wow, kas čia kly... Au, ausis. Gi aš neseniai girtas buvau. Hollow Needle. Toks girtas, kad nežinau, kas tai yra. Oi, čia man kepė mėsos. Tai kad aš galiu ir žalę valgyti. Fu, net druskos net per mažai. Ger, tikrai. Ei, kur yra išėjimas? Aš jau noriu eiti namo, jaučiuos neblogai. Ei, kur čia išėjimas? Esu kas nors. Kažkas labai skubėjo, kad net išmėti viską. Nieko čia nematau ir... Au. Čiperis. Čipsas. Geriau, kad čia iš tikrųjų būtų čipsai. O ne kažkoks čiperis. Čipseris. Mikseris. Va, mikseris dar geriau. Tai... Žmonės, kur išėjimas? Aš nenoriu čia daugiau būti. Man galvas skauda. Koks tikslas šitas sukti man? O, sujungiau hamerį su čiperiu, aš net nieko nedariau. Tiksliai, kai išgeri pats nebežinai, ką darai. Tai, reiškias aš pats padariau vis tiek. Oi, žiūrėk, kokie graži merginai. Ui, graži, pažiūrėk, kokie gražus plaukai. Wow. Viskas. Grįžtu namo. Ir jeigu tik atsigersiu ką nors su alkoholiu, iš karto įdėsiu ten 100 litų. Arba rublių, nes jeigu jis būtų 8 litai. Oi, žiūrėkit, ką radau. Wow.
Ką aš čia girdėjau? Ne, aš girtas, man tik tai vaidenasi, viskas tvarkoje. Man tik vaidenasi. Sakiau, kai taip galvoja, tai viskas daugiau. Au, mariau, kad čia vanduo. Au, tai turbūt man nesivaidėjom. Įdėkime maišą pinigų. Įdėkim piltuvėlį. Ir įdėkim. Nieko aš nebevandu. Turi būti dar vienas dalykas, kurį reikia įdėti. Atrodo, įdėsim dar pinigų. Ir dabar klasės mano firminė San Marino. Patikėjai, tokia skaniai. Vartų raktai. Ne. Ne. Aš jau kokie klaiko gausiu. Ai, man čia pradėnasi girtas. Labas, mama. Au! Čia visai ne mama. Tamsa leidžia pasislėpti. Nu ko? Kaip skauda pilvą. Ėmė ieškoti vartų kažkokių. O, tai aš nenumiriau? Tada aš tikrai girtas. Man šalta. Akis skauda. Už rakinų turėtų būti raktas. Aš turiu raktą. Kaip girtas, gana gerai jaučiuosi. Aš pro visas duris galiu praengėti, negali. Reikia pagaliau išsiblaivyti. Gerai, dabar šitą išlaušiu. Va, nepataikiu. Per daug stipri. Tai gal. Turbūt jau pradėjau blaivytis, nes pradėjau geriau jaustis ir duris nesirakinu. Tai pradėjau jaustis. Dabar to aš dar nespėjau pilnai susiprasti, kas čia vyksta. Kas gražios spalvos. Manau, aš čia ir užbaigsiu. Aš jau pasėdėsiu tame kampe, kol išsiblaivysiu, nes taip skausta galva ir matau nesąmonės. Ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu norite patekti mano gojoje, prenumeruokit mano mano... Aš toks girtas, kad net žodžiu nebištu. Va tada... Jei norit tapti mano gojos nariais, tai žinot, ką daryti, aš negaliu... Viskas negaliu, aš negaliu, toje apsivėmsiu. Iki.